Visi, žiūrėkit, skaitau straipsnį LRT. Ta prasme, priversti policininkai buvo nušauti moterį. Patvirtino, kad agresyviai besielgusi moteris kastuvo aptalžė medikų automobilį. Tai čia ir kas tam automobiliu atsitiko, jis nebevažiavo? Ar kas jam nebeužsivedė? Tai kaip pareigūnas, prokuroras, ta prasme, išmušė Antanui Kandrotui iš rankų telefoną ir jį sudaužė. Koks buvo policininkų verdiktas? Telefonas veikė po to, kai buvo sudaužytas. Tai kas tam automobiliui medikų nutiko, jis ką nebevažiavo? Išsiardė ant dalių, kai kastuvo aptalžė. Už tai reikia nušaut žmogų? Normaliai čia, ar ne? Toliau šaudyti žmogų. Tai čia buvo, kas čia buvo? 5 šūviais. Tai čia sušaudimas, hebra. Nesipainiokim, čia sušaudimas. Čia buvo nesavygina ir nenuraminimas. Nuramint buvo galima. Pareigūnas, koks jisai pareigūnas, jeigu jisai moters nesuvaldo ir dar keliese. Tai gal mes čia bereikalo ginkluojamės tą Lietuvą, kad nuo rusų apsigirt. Jeigu moterį su kastuvu gali pasipriešinti brigadai policininkų ir medikams ir ją tik tai nušauti įmanoma, tai ką mums tą ginkluoti? Paleiskim 3 moteris štai, kur tokias ir apgins mus nuo Rusijos, jeigu jau rusai sugalvotų pulti netyčia. NATO galės slėptis į pavėsį su savo kareivėliais, kurie iš vyrų moterimis jau patapo. Tai kaip čia taip gaunasi dabar, ką? Nušauti žmogų jau čia normalu yra, ar ne? Kažkokie zombiai ar kas čia? Kaip koviniam filme, atvažiuoja su tazeriais šaudos, su dujom nupurškia ir dar ant galo sušaudimas. Įdomu, ką ta moteris turėjo tokio padaryti. Čia kaip, blemba, man net nesuprantama, tai terorizmas čia buvo, ar kas čia, aš nelabai supratau. Ir tas sūnus, kuris iškvietė savo mamai, ta prasme, tokia va padmoga, kaip čia pasakyt, tai čia dabar jisai davolnas, ar kaip čia yra? Nes man tai realiai šviečia, kad tam sūnui labai motinos chatos prireikė, kad parduot chatą ir nusipirkt BMW greičiausiai, nes daugiau toksai sūnus, ką žin, ar ant daugiau patemtų išmastyt. Tai pats nesiryžau užlenkt motiną, tai užvertė tą prasme su pareigūnų rankomis. Atėjo, kaip budulė atvažiavė ir sušaudė iš karto. Tai kaip čia dabar man pasitikė tokia policija? Jeigu aš skambinsiu į policiją, kad kviestis pagalbos, ar ne, tai mane atvažiuos ir sušaudys, ar kaip čia dabar bus? Aš nelabai jau įkertu, žinokit. Nes jau ant tiek degraduoti reikia, čia jau totalus dugnas visuomenės ir valstybės, čia totalus dugnas. Čia jau toliau, nežinau, nebent pačiam nusišaut.